Draugai, sveiki, įsivaizduokit. Vakaras, tyla, jūs paėmėt rašiklį ir perrašot savo rytojaus dieną. Taip, tai rašyčko metodas, antrosios signalinės sistemos perprogramavimas. Jis nėra panacėja, tačiau tūkstančiai žmonių jau patyrė teigiamą jo poveikį. Pavyzdžiui, pažįstu Lietuvoje buvusių priklausomybių nuo alkoholio žmonių grupę. 100 žmonių. Ir šią vasarą mes susitikom festivalėje, pabendravom. Jie išlaiko blaivybę jau daugybę metų, palaiko vieni kitus, kūrė naujas grupės. Ir padeda kitiems gyventi blaiviai ir sąmoningai. Esmė labai paprasta. Prieš miegą, nuoširdus dienoraštis. Tam dienoraštyje yra trigeriai, kas jūs trigerino, įpročio kaina, ką aš padarysiu, jeigu suklydau, taip. Jeigu aš, suklydau, kažką netai padariau, kas tada toliau? Planas. Trumpa vizualizacija, parašas įsipareigojimas. Iš esmės viskas. Naktį pasąmonė įtvirtina tą ketinimą, o ryte jūs lengviau pasitinkate kitą dieną ir lengviau pasirenkate, ką aš darysite kitą dieną. O aš, kaip neurokaučas, prie to metodo pridedu psichosomatiką, hipnoterapiją, regresinės praktikas. Taip mes švelniai perrašom vaikiškas traumas ir pakeičiam į naujas reakcijas. Kai šaknys susilpnėja, dienoraštis veikia keliskart stipriau. Jei tai jums artima, šeštadienio ryte įvadinis praktinis užsiėmimas. Išbandysite ir pajausite pirmosius pokyčius. Iki draugai.